Mums mes būtinai padainuosim tų balalaiką, kiek tų gražių dainų. Bet dabar bus haleliuja liau liau. Taip? Oh!
nedamokėjo 200 eurų, padarė pieniną per pigų. Ir jis visai, na, nu kaip jūs nusipirkat arbatinuką už 3 eurus, jis dirba 3 dienas, o 4 reikia jis naują pirkti, nes jis per pigus yra. Nupirksiu Olgai suknelę už 15 eurų, o jai reikia už 1,5 tūkstančių, tada jinai žipės. Galiu, Marija! Kaip fortepijonas gros? Taks patriks slovai. Oh,